Lapkričio 27 dieną, 15 valandą, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centre, 21-oji Lietuvos liaudiškos muzikos kapelų šventė varžytuvės Griežk smuikelį. Dalyvauja Punelė iš Alytaus rajono, Radvija iš Radviliškio, Saulė iš Šiaulių, Sūduva iš Marijampolės, instrumentinis trio iš Kuršėnų, Lakštingelė iš Kretingos, Salduva iš Kuršėnų, Aušrinė iš Panevėžio rajono. Vyriausiasis dirigentas Algimantas Jonas Bartašius.